Sveiki, krepšinio gerbėjai, kviečiame jūs į Panevėžį, kur netrukus prasidės BCF LKL čempionato rungtynės tarp 10-asias taško. Čia dažnokai klysta ir dabar pataiko iš toli Vinalisas. Perdavimus. Lusas, 3 taškai su pražanga. Dar labiau susilpnintų Kėdainių krepšininkų pozicijas. Domantas Vilys iš toli ir Vinate. Iš čia Lietkabelio ataka. Molis Jociku ir Gagičius pameta tiesiog mačiams Martynas Pucevičius. Čia atsispyręs viena koja Margiris Rūkus. Na, jis dar priklauso, Kėdainių Nevėžiai. Yra paskolintas Lietkabelį. Oj, oj, oj. Grantas Vasiliauskas. Minyba gynyba skanduoja žiūrovai. Lusas. Oi, koks Rafos Luso perdavimas. Pakamulį. Vienalėso paslėptas perdavimas. Žiūrėjo vieną. Lusas pamato atsidengusi Grantą Vasiliauską. Buvo nepataikęs į lanką Vasiliauskas. Kevičius. Oi, kai gražiai žaidžia Lietkabelis ir Gagi. 3.1 klaido šį sezoną, tai trečias blogiausias rezultatas Domantas Vilys. Pabėgęs atakoje. Nevėžis dominuoja ketvirtajame kelnyje. Domantas Vilys, 3 taškai. Nevėžis pirmauja. Štai koks užsivedęs. Perima kamuolį svečiai. Lusas Viliu ir iš po krepšio. Kągi, Nevėžis. Normantas skuba, bet pataiko. Pajuto metimą Margiris. Pro galinę liniją. Vilio niekas nedengia ir 3 taškai. Domantas Vilys. Rezultatyvė ataka. Domantas Vilys daug klaidinamų įdėsių. Atšokęs metą ir pataiko. Domanto Vilio šau trečiojo kėlinio. Barefildas kaip prostovinti, prasiveržia pro Vinalėsą. Kodėl įsimasi iniciatyvos? Ne, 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 čia jau perlenkė lasdą. Jaunasis Nevėžio gynėjas, Paulius Valinskas. Iki galo 2 taškai. Kamulis. Ir Kalaidzakis atima kamulį. 3-1 greitajame polime. Oi, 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 Vinalėsas iš pokrepčio. Ir Kalaidzakis. Iš krepčio. Laidzakis ir Hukporki iš viršaus. Zoninis presingas. Ir 95-88 galutinis rezultatas. Triumfuoja Nevėžis Optibet varžovų tvirtovėje.